tiesiai, paskui eisim per ten. Tai užlipsim ten į viršūnę, ta? Jo, ir tada eisim per ten. Ir tada per viršų ten. Nu, ten. Thank you.
but I'm going to back to go back home. Nu dar turim biškį kelio praeiti, kad į namus pareiti. Jo? Da. Tau reikia į viršūnės lipti. Lipk, šaunuolė. Lipk, lipk, lipk. Iki trijų gal bus. Viskas penkis, keturis valandas lipam su Matai, kaip aukštai mes? Yeah. I was walking a little bit on the way
Tu esi mājās gerti irgi gal? Mājās ir fizīgi. Vizi. Cheers. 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 Pažiūrėk, kokios spalvos. Jeigu jie apverti ant nugaros, jis padeda garsą skleisti. Nori? Labai greitai Vienam reikia tualeto, kitas džiaugias, kad tiesus kelias. Po 18 km. Žinai, ką po tokį, kad daug gokimą ar nukokimą, aš džiaugiuosi. Arija, tu esi laiminga, kad tai padarėjai šiandien? 19,4 km. 19,4 km.